Lietuvoje pernai sulaikyti 2 žmonės, kurie įtariami šnipinėję Baltarusiai. O kelios dešimtys įmonių veikiančių Lietuvoje padeda Rusiją aprūpinti sankcionuotomis prekėmis, kurių tiekimo schemas organizuoja Kremliaus specialiosios tarnybos. Tai paaiškėjo saugumui ir kariniai žvalgybai paviešinus metinę grėsmių ataskaitą. Joje skelbiama, kad Lietuvoje neregėtą aktyvumą įgavo Lukašenkos KGB agentai, o grėsmė Lietuvai dėl Rusijos agresijos nuolatos auga. Turime ruoštis karui, bet tikėtis, kad jo nebus. Vasarį Vilniaus pašonėje atidarytos naujos kareivinės traukė dėmesį tiek visuomenės, tiek ir valstybės vadovų. Bet dėmesį tokiems kariniams objektams rodo ir mums priešiškos šalys. Rusijos ir Baltarusijos tarnybos renka tokio pobūdžio informaciją, o tam darbuoja lietuvius. Pernai Lietuvoje buvo sulaikyti Lietuvos piliečiai įtariami šnipinėjimu Baltarusijai. Jų darbo metodai rodo, kad priešiškos valstybės nuolat domisi informacija reikalinga kariniam planavimui. Anot karinės žvalgybos vadovo tikėtina, kad šnipinėję Lietuvos piliečiai buvo užverbuoti kelionių į Baltarusiją metu. Lukašenkos agentai mokėjo tam tikrą atlygį, kad užverbuotieji rinktų neįslaptintą informaciją ir ją perduotų. Įkliuvo jie vykdant kontržvalgybinę operaciją, tačiau kiek įtariamųjų sulaikyta, paslaptis. Piliečiai rinko informaciją, perdavė Baltarusijos tikėtina žvalgybos tarnyboms. Tikėtina buvo užverbuoti Baltarusijoje. Tai tiek turbūt, kiek mes galim šiandien pasakyti. Tačiau dirbti su priešiška puse pasirenka ir dalis verslininkų. VSD surinko informaciją, kad maždaug kelios dešimtys Lietuvoje veikiančių įmonių dirba su rusais ir padeda jiems apeidinėti vakarų įvestas sankcijas. Aiškiai suprasdamos, kad padeda išvengti sankcijų, organizuoja įrangos technologijų ir kitos produkcijos eksportą į Rusiją. Arba dalyvauja sankcijų į Rusiją apėjimo schemose. Anot saugumo dauguma bendrovių užsiima krovinių vežimu, jų sandėliavimu, muitinės dokumentų tvarkymu. Konkrečių pavadinimų mes sąmoningai neįvardinam. Galiu patvirtinti, kad visa informacija, kuri yra surenkama, yra perduodama atitinkamom institucijom. Sankcijų apėjimo schemas Rusijoje kuria žvalgybos ir saugumo tarnybos. Ir nors žinoma, kokios Lietuvos bendrovės įsivėlusios į šias schemas, tačiau dalis jų šią veiklą vis dar užsiima. Informacijos apie pradėtus tyrimus jauniškis nedetalizuoja. Jau pakankamai senai Lietuvoje veikiančios įmonės, tai yra, kurių savininkai yra Baltarusijos arba Rusijos piliečiai turintys laikiną leidimą gyventi čionai, vienokiais ir kitokiais pagrindais. O tokia pagalba Rusijai turi poveikį tiek Kremliui, tiek ir mums, Lietuvai. Šiandien neturime gerų žinių. Tikėtina, kad Rusijos karinės grėsmės lygis mūsų kaiminystėje augs. Tiesa, šiuo metu Rusijai nepakanka pajėgumų konvenciniam karui su NATO ir jis artimoje perspektyvoje, tai yra iki 2 metų, yra mažai tikėtinas. Aš manau, kad ta lotyniška sentencija civis pacem para bellum, arba lietuviškai nori taikos ruoškis karui, pastaraisiais metais tapo ypatingai aktuali ir mes turėtume judėti tą vis dėlto pasirengimo ir atgrasimo linkme. Turėtume telktis kaip tauta, ruoštis iš tikrųjų blogiausia, bet vėlgi tikėtis geriausio. Abiejų žvalgybos tarnybų vadovai mato, kad Rusija ruošiasi ilgalaikiai konfrontacijai su vakarais. Konfrontacija tai nėra tapatu žodžiui karas. Sakom, kad konfrontacija nereiškia, kad karas nėra neišvengiamas. Turėtumėm į ilgalaikę konfrontaciją žiūrėti kaip į šalto karo versiją numeris 2 turbūt. Kuomet šalia mūsų sienų gali atsirasti didžiuliai kiekiai pajėgų. Bet netrukus sulauksime ir sąjungininkų didesnės pagalbos. Lietuvos ir kitų Baltijos šalių dangų pradės saugoti papildomi pajėgumai. Tarp jų ir ko gero šiuo metu geriausia priešraketinė sistema pasaulyje Patriot. Šiais metais pagaliau pradės veikti bent jau iš dalies rotacinė oro gynybos sistema, dėl kurios startasi Vilniuje. Dabar nepasakysiu konkrečios datos, bet esam ir tarėmės dėl konkrečių oro gynybos sistemų atsiradimo Lietuvoje iki Patriot imtinai. Tai bus jau šiais metais. O ruošintis reikia spręsti ir ką daryti su vis didėjančia imigracija. Jauniškis sako, kad išdalinus 60 000 baltarusių leidimus gyventi mūsų šalyje prisišaukėme ir bėdą.
Lukašenkos KGB agentai Lietuvoje itin aktyvūs. Mūsų įsitikinimu prie kiekvieno yra prieinama. Spec tarnybų kiekvienos yra bandomas kažkaip ar verbuoti, ar priverčiamas įvairiais būdais teikti informaciją. Turime apie tai atvirai kalbėti, kaip mes valdome rizikas taikos metu. Turime taip pat atvirai kalbėti, kaip mes tas rizikas peraugusias į grėsmės valdytume karo metu. Šiandien dirbama vyriausybiniam lygmenį prie kvotų sistemos. Kvotų migrantam įvedimas, tai aš kalbu apie legalią migraciją. Kinijos tarnybų aktyvumas Lietuvoje kiek prislopo. Jis dažniau pasireiškia bandymu verbuoti lietuvius internetu, o taip pat ir tuos, kurie fiziškai keliauja į Kiniją. Perspėjami ir gyventojai, kurie keliauja į pietryčių Azijos šalis, kurios populiarios tarp atostogautojų. Ten kinų tarnybos veikia gana laisvai. Žvalgyba perspėja, daugėja įvairių kibernetinių atakų prieš įvairias Lietuvos institucijas ir įstaigas, fiksuoja įvairių duomenų vagystes ir šnipinėjimą.